Įgyvendindama projektą Keturios sostinės, asociacija Meno Formos kviečia susipažinti su Vilniaus ir Kauno žemupio regionuose esančiais gamtos ir kultūros paveldo objektais. Vilniaus pakraštyje, Neries pakrantėje, ant stataus skardžio stovi vienas svarbiausių Verkių parko puošmenų – rūmai su oficinomis, kuriuos pagal vyskupo Ignoto Jokūbo Masalskio norus perstatė Laurynas Tuoka Gucevičius. Rūmuose buvo kelios salės, 30 kambarių, muziejus, didžiulė biblioteka, koplyčia, iždas, teatro salė. Po vyskupo Masalskio mirties rūmus įsigijo vokiečių kilmės grafas Liudvikas Adolfas Wittgensteinas, kuris buvo vedęs Stefaniją Radvilaitę. Jis buvo įrengęs net žiemos sodą, tačiau nuo XIX amžiaus pradžios atėjo tamsus laikai Verkių parkui ir sodybai. Šiuo metu rytinėje oficinoje išlikęs tik salių ir sienų dekoras.